21 Aurimas Kvakšys gali drąsiai vadintis profesionaliu kiberatletu. Pasirašytas kontraktas su VWS Gaming atvėrė visus kelius į profesionalią sporto sceną, nuo šiandien Aurimas pasakoja apie savo pažintį su kompiuteriniais žaidimais, laisvalaikį ir Counter-Strike Global Offensive virtuvę. Tai pirmieji žaidimai turbūt buvo ant Segos dar. Dar ant Segos žaisdavau tos visus Sonicą gerai atsimenu, ten Looney Tunes. O kompiuterinis žaidimas buvo pas vienas, tai buvo CS-as. Kiek laiko vaikystėje praleisdavai prie kompiuterio? Praleisdavau tikrai nemažai. Tai apie 5 valandas mažiausiai, jeigu būdavo blogas oras lauke, jeigu kažkur išeidavau, tai tikrai vakarais sėdėdavau nemažai, 4 valandas mažiausiai 3. Pradžių būdavo tie režimai, iki 21 valandas, ten jau turi būti išjungęs viską, ten vėliau iki 22, vėliau iki 23. Na ir savaime tai viskas baigėsi, jau tie režimai ir jau pats rinkausi laiką, kada galėdavau nulipti nuo kompiuterio. Aišku, sakydavau, kad blogai, taip tiek daug sėdėti, bet taip labai, kad drausti tai nedrausdavau galbūt. Counterį pradėjau žaisti. Pirmą kartą pamačiau Counterį jau 6 gal metų. Ten interneto kavinėje tėtis buvo atsivedęs apsikirpti mane ir kol jisai kirptųsi, ten buvo šalia interneto kavinė, kuris mane nuvedė ir ten tiesiog tokie žmogeliukai priėjo prie manęs, įjungė man Counterį, sakė žaisk ir jau nuo tada jis man patiko. Tai aš 6 metų. Pirmieji žaidimai interneto kavinėse Aurimui ypač patiko, tačiau namuose dar nebuvo kompiuterio, todėl nebuvo galimybių ir žaisti. Netoli namų interneto kavinė atsidarė tik po 2 mėnesių. Aurimas pasakojo, kad su draugais ten išleisdavo daug pinigų. Vis dėlto, tuomet Kvik dar negalvojo, kad ateityje jo laukia profesionalo karjera. Atsimenu, iš parduotuvės eidavau, tas didelis plakatas būdavo ant stiklo kompiuteriniai, kur būdavo surašytas visos komandos ir visada norėjau tenai žaisti, bet niekada negalvojau, kad bus profesionalas. Tai nežinau, šiaip prasidėjo po to keitimo žaidimų, tai nuo 1.6, kai perėjom visi prie CSGO, tada buvo tas drivas toks, kad dabar šansas, dabar naujas žaidimas, dabar reikia žaisti, dabar reikia pasistengti ir pakilti tą topą. Na ir taip ir atsitiko, kad jau nuo pirmų turnyrų jau prizinės vietos prasidėjo ir ten po laipsniui, po pusės metų jau surinkom tą pagrindinę topinę Lietuvos komandą ir dabar jau po 3 metų nuo to laiko žaidžiam kartu plius minus, ten sudėtį keičiam ir dabar jau oficialiai esam pro komandą. Ar daug laiko skiria treniruotėms? Asmeniškai šiuo metu tai ne, greičiausiai tai ten 2-3 mačai per dieną, tai 2-3 valandas greičiausiai, nes kadangi komanda kol kas vasara yra, tai ilsisi, visi atostogauja, o šiaip tai planuojam dabar tą schedulę, grafiką treniruočių, tai apie 5 valandas kartu su komanda bandysim bent jau skirti ten bent jau 3 kartus į savaitę. Jeigu kažkur planuoja kažkas išeiti ten į kokį tūsą ar koncertą, tai bent jau dieną prieš perspėt visus, kad kiti visi susiplanuotų kažką kitą ir nelauktų kitų. Ir greičiausiai vis tiek trukdo, nes būna tas officialas ir būna, kad draugai sako, einam kažkur išeinam, bet negali nes officialas ir negali tu ją perkelti per valandą. Tai greičiausiai trukdo, bet viską galima, manau, suderinti visada. Ar nelaiko tavęs draugai nuo laiferių? Anksčiau gal laikydavo, bet dabar, kai iš to gauni uždirbam pinigus, tai supranta turbūt, kad tai yra kaip ir dalis darbo. Visuomenėje vis dar vyraujant neigiamai nuomonė apie kompiuterinius žaidimus ir žaidėjus, klausėme Aurimo, ką daryti, kad situacija pasikeistų. Tai supažindinti žmonės reikia dažniau, ta prasme, kaip Amerikoje jau daroma, tai per televizorių pradedama rodyti ir tarsi žmonės po biškį sužino, kas tai yra, kas tai per dalykas. Ir, Lietuvoje galbūt tai mažiau daroma, bet ir Europoje, bet tikiuosi ateityje, taip žmonės patys pradės to domėtis ir nebebus tokių nuomonių blogų. Esportas auga ir jeigu mes nenorime atsilikti nuo viso pasaulio, nes tai yra daroma visam pasaulyje, tai be abejo tų renginių reikia ir subarė visus ir šiaip fan yra, tai aš tik už. Vis tiek, kad turėtų tokią sudėtį super komandų, tai reikia pritraukti rėmėjų. Čia pagrindinis turbūt dalykas, kad žmonės tiesiog galėtų, būtų užtikrintis, kad jie daro tai ne veltui ir gauti kažkokius pinigus ir,
tiesiog būti užtikriniam, kad jiem užteks tą pragyventi tom. Tai vat reikia rėmėjų iš pradžių, greičiausiai, o tada bet kokiu atveju bus ta komanda, kuri žais kartu visada. Tai manau bus kažkada ir jau buvo. Tie patys gamingerai, kiek atsimenu, buvo nemažai pasiekę, tai reiškia galima. Kas tau yra svarbiausia komandoje? Galbūt tas toks supratimas, kad, ta prasme, kad vienas kitą palaikytų, palaikymas, tas vidinis komandos, kad jeigu vienas nuleidžia rankas, kitas iš šono sako, kad viskas gerai, dar prasimušim ir taip toliau. Tai va, vienas kito supratimas greičiausiai tas yra svarbiausia ir kad visi būtų motyvuoti daryti tą dalyką, ką daro ir skirtų tam laiko. Šiaip dažniausiai žaidėjai atrenkami pagal pasiekimą greičiausiai, nuo to, kur jie žaidžia ir su kuo žaidžia. Ir ten bet koks žaidėjas gali per 1000 valandų, jeigu jis turi norą tikrai pasiekti nemažą lygį. Tai geri pavyzdžiai buvo jau senai pas mus. Ir tiesiog žaiskit, rodykitės, pastebėsim, pasiimsim. Tiesa, šią vasarą Aurimas turėjo planų išeiti iš profesionalaus esporto ir žaisti tik savo malonumai. Tačiau atsiradus kontraktų ir naujoms galimybėms vaikinas pasiliko. Aurimas sako, kad prieš išėjimą jis norėtų palikti pėdsaką Europos esporte. Paklausus, ar įmanoma Lietuvoje pragyventi šią sportą, vaikinas drąsiai sako taip. Profesionalaus esporto žaidėjo alga viršija minimalų Lietuvos atlyginimą, o norint užsidirbti daugiau, tai reikia noro ir motyvacijos siekti rezultatų. Aurimo laisvalaikis ne vien kompiuteriniai žaidimai. Šiuo metu tai greičiausiai tai pradėsiu studijuoti, o jeigu anksčiau žiūrėt, tai buvau čia ir sportavęs. Laisvalaikį, nes labai gerai susiderina, tiesiog tu dieną eini pasportuoti, o vakarą tu žaidi kompiuteriu. Tai super tiesiog būna, o nežinau, šiaip su draugais susitinku, ten vaikštau, nežinau, Pokemonus gaudau kartais, irgi dalis geiminimo. Tai toks ir gyvenimas, paprastas žmogus. Kur save įsivaizduoji po 10 metų? Čia klausimas, kurį aš pats savo dažnai užduodu, bet aš visada norėjau dirbti prie sporto, ta prasme, jeigu ne kaip žaidėjas, tai kaip renginių organizatorius, galbūt koks nors kaip treneris, gal nežinau, jeigu pasiseks ten, ar nežinau, kažkas su sportu, net neįsivaizduoju ko, bet tikrai prie to noriu dirbti, nes kitur savęs nelabai įsivaizduoju. Su jumis buvo Žaismo DNR ir tariame ate iki kitų kartų.